Sveiki mano brangieji. Na kągi, ir prabėgo 2024, susitinkam apžvelgti paskutinįjį metų mėnesį. Visų pirma, tai labai noriu padėkoti tiems, kurie praleidote šiuos metus su manimi. Kanalas sparčiai auga. Suprantu, jog jums tai yra aktualu, įdomu. Dėl to neapleisiu jūsų ir 25 metais. Kuo stipresnis, didesnis jūsų įsitraukimas, tuo daugiau vaizdo įrašų galite tikėtis iš manęs. Ir ne tik mėnesinių prognozių, bet ir daugiau išsirink kortą prognozių. Tai noriu visus labai pasveikinti su artėjančiam gražiausio metų šventėm, su šventom kalėdom, su naujaisiais metais. Linkiu, kad 2025 būtų dar gražesni, dar nuostabesni nei 2024. Linkiu jaukių, mielų, ramių, šventų kalėdų. Ir labai noriu pakviesti savo sekėjus bent jau gruodžio mėnesį tapti Kalėdų senelio pagalbininkais. Ką tai reiškia? Tai yra labai norėčiau, kad bent jau gruodžio mėnesį mes pasistengtumėm padėti kitiems žmonėms. Jeigu galite, paaukokite, susiraskite kažkokį tais paramos fondą, kuris būtų artimas jūsų širdžiai ir paaukokite kiek galite. Jeigu nepasitikite fondais, galbūt gatvėje pamatysite kažkokį tai žmogų, kuriam reikės pagalbos. Irgi padėkite. Jeigu turite laisvo laiko, yra pilna veiklų, kaip jūs galite padėti, dedikuoti būtent savo laiką, taip ir padėti žmonėms turėti gražesnes kalėdas. Šie darbai tikrai nelieka nepastebėti, Dievo visatos, kuom jūs tikite, taip, jūs tikrai gaunate už tai karmos taškų. Ir vis dėlto mes turime nepamiršti, kad mes gyvename savo tam tikrose socialinėse grupėse, kurioms mes turime atnešti kažkokios tai naudos. Ir jūs jausitės labai gerai padarę gerą darbą ir kažkam kitam jūs įrodysite, kad tikrai Kalėdos yra stebuklų metas. Tad labai skatinu pabūti Kalėdų senelio pagalbininkais. O jeigu dar ir išsiugdysite tokį įprotį ir teiksite pagalbą, paramą tiems, kuriems jos reikia ištisus metus, tai pas jūs dar daugiau karmos taškų ateis. Dar viena naujiena. Gavau ne vieną užklausą, ar įmanoma būtų mano prognozes išversti į tam tikras užsienio kalbas. Tad nuo šiol mano visos prognozės turės 4 užsienio kalbų subtitrus, tai yra anglų, ukrainiečių, rusų ir hindi. Taigi galėsite aptarinėti savo prognozes ir su savo rato žmonėmis, kurie lietuvių kalbos nesupranta. Na ir kai visada primenu, man yra labai svarbus jūsų atgalinis ryšys, taip sakant, tie energetiniai mainai, taip, bent jau paspauskite patinka mygtuką ar parašykite kažkokį tais komentarą, pasidalinkite su žmonėmis, kuriems būtų aktualu visą tai išgirsti. Na ir aišku, kas dar neužsiprenumeravote, tai labai skatinu užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte svarbių įdomių prognozių. Tai kuo daugiau kanalas augs, kuo daugiau jūsų įsitraukimo aš matysiu, tuo daugiau prognozių galėsite tikėtis pamatyti šiame kanale. Kaip visada noriu priminti, kad mano prognozes reikia žiūrėti pagal 3 pozicijas, pagal savo saulės ženklą, pagal mėnulio ženklą ir pagal ascendento ženklą. Tuomet jūs pamatysite detalesnį, aiškesnį mėnesio vaizdą, taip, kokios sritys jums pildysis pagal vieną poziciją, kokios pagal kitą ir kokios pagal trečią. Jeigu dar nežinote savo šių ženklų, juos labai lengvai galite apsiskaičiuoti internete. Aprašyme po šio vaizdo įrašo aš paliksiu 5 minučių vaizdo įrašą, kurio pagalba lengvai galėsite susižinoti savo šias 3 pozicijas. Na ir kaip visada pradedant nuo astrologinės pusės, tai visą gruodžio mėnesį mus vis dar veiks retrogradinis Merkurijus. Jeigu jums tai negirdėta, jeigu nesuprantate, ką aš kalbu, tai iškart skatinu susistabdyti šį vaizdo įrašą ir nukeliauti pasižiūrėti bet kokią būtent lapkričio prognozę. Tai va ten prognozės pradžioje aš išdėstau detaliau, kokiu laikotarpiu pas mus ten retrogradinis Merkurijus ir ką daryti, ko jokių būdų nedaryti. Tai daugiau ties šią temą
Šį kartą jau nebeapsistosiu, tik ką noriu pabrėžti, retrogradinis Merkurijus yra blogas naujoms pradžioms, bet grįžimui į praeitį, kažkokiom tai korekcijom, esamų projektų, dalykų, situacijų patobulinimui laikas yra puikus. Gruodis, advento laikas, apmąstymo laikas, taip, buvimo ramybėje laikas, tai vat taip ir praleiskite savo gruodžio mėnesį. Tuomet neturėsite kažkokių tais bereikalingų nudegimų tam tikrose situacijose. Tai tiek norėjau pasakyti pradžioje, o dabar jau galėsime keliauti į gruodžio mėnesio analizę. Ožiaragiai. Pagrindinis įvykis ožiaragiams gruodžio 1 savaitę. Bei vienas patarimas ožiaragiams apie jų gruodžio mėnesį. Ką svarbu žinoti ožiaragiams apie gruodį? Na kągi ožiaragiai, mėnesis pas jūs bus darbingas. Sakyčiau, pirmoji mėnesio pusė tokia ramesnė, malonesnė, o antroji tai jau pilnai visas fokusas į darbą ir didelis kiekis veiklų. Didžiųjų arkanų daug nėra, tai reiškia mėnesis bus įprastas, nebus kažkokių tais ypatingų transformacijų. Tai pradėkime nuo jūsų pirmosios savaitės. Pirmąją savaitę jums iškrito 2 didieji arkanai. Jums iškrito pasaulio korta, atsiskyrėlis ir lazdų dvejetas. Tai pagal visas šias 3 kortas gali būti kelionė pas jūs pirmąją savaitę arba gali būti kelionės planavimas. Taipogi gali būti bendravimas socialiniuose tinkluose su kažkuo tais per nuotolį. Pavyzdžiui, 2 žmonės gyvena toli viens nuo kito ir turi bendrauti per socialinius tinklus. Taip, pas mus pasaulio korta rodo užsienį, ryšius užsienyje, atsiskyrėlis pas mus rodo bendravimą nuotoliu, vėlgi, kadangi atsiskyrėlis taip, kaip jam susisiekti su pasauliu, jeigu jisai vienas namuose, tai reiškia per socialinius tinklus, per kažkokius tai vaizdo susirinkimus. Tai vat gali būti pas jūs pirmąją savaitę kelionė arba bendravimas su užsienyje gyvenančiais žmonėmis, su užsieniečiais. Na ir lazdų dvejetas, vėlgi matome gaublį, dėl to ir sakiau, kad kelionės, tai pagal visas 3 kortas, bet taipogi lazdų dvejetas yra pasirinkimas tarp 2 variantų. Pavyzdžiui, jums reikia kažką tais nusipirkti ar kažkokį tais gyvenimo sprendimą priimti. Ir kad jūs priimtumėte teisingą sprendimą, jūs turite atlikti gilią analizę, kadangi atsiskyrėlis atsakingas už gilią analizę taipogi, taip. Reiškia, jūs turite atsiskirti, nueiti į šoną ir analizuoti taip, kad jūsų tas žibintas pradėtų pagaliau skleisti šviesą ir nušviestų jums tinkamą kelią. Tai kad išsirinktumėte kažkokį vieną iš 2 variantų teisingai, gali būti, kad jums reikės daug kažką analizuoti. Arba apskritai kažkokia tai veikla gali būti pirmąją savaitę susijusi su užsieniu ir gilia analize. Arba darbas per nuotolį irgi gali būti. Galbūt dirbsite apskritai iš užsienio šalies, taip, negalėjote pasimti atostogų, bet jums suteikia, taip sakant, tas vadinamas darbostogas ir jūs vis tiek turite dirbti, bet jūs galėjote nukeliauti į kažkokią tais užsienio šalį. Pasaulis taipogi yra ciklo pabaigos korta, kažkokio tai periodo pasibaigimo, galbūt kažkoks gyvenime periodas pas jūs pasibaigė pirmąją gruodžio savaitę, nes gavote kažkokią tais, pavyzdžiui, svarbę žinią, taip, kad atsakymas teigiamas, atsakymas neigiamas ir jau pagal tuos planus jūs turite toliau dėlioti savo kitus įvykius gyvenime, taip. Tad kažkoksai tai periodas pasibaigė ir pas jūs ateina tas lazdų dvejetas, toks mąstymas būti ar nebūti.
rizikuoti ar nerizikuoti, eiti ten ar kitur. Ir jūs atsiskiriate ir turite mąstyti, pabūti su savimi, nuspręsti, ko jūs iš tiesų norite iš gyvenimo ir kur link jums eiti toliau. Tai vat arba kelionės, arba apmąstymai, arba darbas nuotoliu, arba bendravimas su užsieniu, arba bandymas pasirinkti vieną iš 2 variantų kažkokioje gyvenimo srityje. Toliau antrąją savaitę jums iškrito 2 labai malonios taurių kortos. Tai yra taurių 9, kai tapšnojate savo per petį ir sakote, tu šaunuolis, tu šaunuolė, na čia tai tu gerai sugalvojai, čia tai tu tikrai pasistengi ir gavai tokį rezultatą. Prie to paties šita korta gali rodyti, kad jūs norite palepinti save daugiau antrąją savaitę, galbūt eiti į kažkokias tai grožio procedūras, galbūt savo kažkokius tai naujus gražius aksesuarus nusipirkti, drabužius, taip, kažkoks tai naujas stilius, įvaizdis, vat kažkas tokio malonaus arba kažkoks tai darbas, kuriuo jūs labai didžiuojatės. Prie to paties jums iškrenta taurių riteris, viskas, kas susiję su kūryba ir asmeniniais santykiais, jausmais įsibėgėja. Vat kažkuo jūs mėgaujatės, taip. Jeigu jums nesvarbus asmeniniai santykiai, tai galbūt tiesiog jūs mėgaujatės tą veiklą, kurią jūs užsiemate. Galbūt jūs išeisite kažkur tais į viešumą, turėsite malonų pasisėdėjimą, malonų vakarą kažkur tais, taip. Arba kažkokie tais kūrybiniai projektai labai puikiai seksis antrąją savaitę, kad jūs galvosite, na vau, na tikrai tu čia jau taip iš peties padirbėjai. Ir prie to paties jums iškrenta monetų tūzas, sėkmingos finansinės pradžios, kažkokios tai finansinės idėjos, tai galbūt vat jūs investuosite daug laiko į savo tą kūrybinį projektą ir džiaugsitės rezultatu, galbūt jūs investuosite tuos pinigus į savo išvaizdą ir džiaugsitės rezultatu, kažkokie tai žmonės jūs pastebės, sakys komplimentus, taip. Galbūt jūs žinote, kad artėja pasimatymas su šiuo vyruku ir jūs nusprendžiate daugiau investuoti į save būtent antrąją savaitę, taip. Arba tiesiog jūsų darbas, pavyzdžiui, jums neša didžiulį malonumą. Arba gausite atlyginimą, bonusą, kažkokią tais išmoką, arba kažkokią tais, pavyzdžiui, dovanų kuponą ir iškart nukeliausite ir tą kuponą išleisite, pasimėgausite taip tą dovaną. Tai vat kažkokios tokios tiek jausminės, tiek finansinės sritis bus surištos antrąją savaitę, bet kažkas turi būti labai malonaus. Na ir toliau trečiąją savaitę jau pas jūs atkeliauja toks darbymetis. Jums iškrenta netgi 2 tokio stipraus užimtumo kortos, tai yra lazdų 9 ir lazdų 10. Tai vat lazdų 9 būna, kad jau žmogus antiek pavargęs, kad jau nebenori niekur judėti toliau, labai sunku pabaigti tą užduotį ar darbą, bet va tos žymės ant merginos kūno rodo, kad jūsų ta praeitis, jūsų praeityje išmoktos pamokos, jūsų tos kompetencijos yra jūsų tas ramstis ir jūs pasiremdami į tą ramstį, jūs praeisite per visą tai ir sėkmingai pabaigsite savo darbus, tik nepasiduokite, taip. Bet prie to paties jums dar iškrenta lazdų 10, tai lazdų 10 iš vis dar didesnio užimtumo kortą. Matote, kur jau mergina net negali pasižiūrėti į viršų, nieko nemato, jinai tik turi skinti tas gėles ir visą dieną taip susilenkus dirbti. Tai lazdų 10 rodo labai didelį užimtumą ir pagal šią kortą sakoma, kad jei įmanoma, dedikuokite dalį darbų kažkam kitam. Nemastykite, kad jūs vieninteliai galite tą darbą padaryti taip puikiai. Jeigu jūs taip mąstysite, jūs elementariai labai pervargsite, na ir po to gali ateiti pas jūs kažkokios tai sveikatos problemos, taip. Tai trečiąją savaitę, jeigu turite darbų, kuriuos galite dedikuoti kažkam, kurie galbūt nėra antiek atsakingi, pavyzdžiui, galbūt darbo užduočių neturite kam dedikuoti, bet užtat namuose galbūt jums gali kažkas tai padėti, taip, na, kad
pilnas dėmesys eitų darbui ir tada jau tik tai poilsiui. Na, vat pamastykite taip, kaip jūs galite su to krūviu susitvarkyti. Ir prie to paties jums iškrito monetų riteris. Tai riteris rodo įsibėgėjimą, pajudėjimą iš stagnacijos. Ir vat būtent monetos rodo finansinius reikalus. Tai reiškia, 3 savaitę pajuda jūsų finansiniai reikalai iš stagnacijos taško. Gali būti intensyviau augančios pajamos. Tai pavyzdžiui, jeigu jūs esate verslininkas, turite kažkokį tai savo verslą, tai žinoma, prieš Kalėdas galite sulaukti didesnio kiekio susidomėjusių klientų, taip, ir dėl to, pavyzdžiui, jūsų pajamos auga. Dėl to jūs va taip žingsnis po žingsnio vis bandote taip kurtis tą savo finansinį stabilumą, nes šitas riteris yra pats lėčiausias, kadangi tai yra žemės stichija, bet šitas riteris lėtai ir užtikrintai juda savo tikslų link. Tai vat pas jūs tokia situacija, kad jūs dirbate, labai esate nusikalę, bet su ta mintimi, kad na nieko, padirbėsiu, užtat užsidirbsiu daugiau pinigėlio, užtat aš ten išleisiu į ten ir ten, panaudosiu taip ir taip, ar turėsiu daugiau patirties, kurią galėsiu įrašyti savo reziumė ir parodyti ateityje savo būsimiems darbdaviams, taip. Tai vat 3 savaitę gali būti labai sunku, bet jūs būsite motyvuoti, na, kad tik to pinigėlio būtų. Na ir 3 savaitė pas jūs iškrenta ta pati lazdų 10, kuri iškrito ir 3 savaitę. Tai vat lazdų 10, kaip ir sakiau, jeigu įmanoma, dedikuokite kažkam savo darbus ir mes matome tą patį principą, taip, šunelio galva pilnai nuleista žemyn, ant kupros pilna darbų, kaip ir čia va ta vat našta, taip, ir nieko nematome, tik žiūrime į žemę, į tą vieną savo tikslą ir einame jo link. Tai vat vėlgi situacija nesikeičia ir 4 savaitę, bet jau su šitu krūviu kažkaip bus susiję 2 žmonės, vyras ir moteris. Tai yra kardų dama ir taurių karalius. Tai šalia jūsų bus moteris, ji gali būti oro stichijos, tai reiškia svarstyklės vandenis arba dvyniai, ir vyrukas vandens stichijos, tai reiškia skorpionas, žuvis arba vėžys. Jeigu ne pagal stichijas, tai jų profesijos gali būti tokios, pavyzdžiui, ši moteris dirba su komunikacija, vertėja, juristė, žurnalistė, mokytoja, dėstytoja. Šis vyrukas dirba su jausmais, emocijom arba kažkokį tai kūrybinį darbą. Psichologas, psichiatras, menininkas, dailininkas, taip, muzikantas. Tai va tokie 2 žmonės šalia jūsų bus paskutinėje savaitę. Tai gali būti jūsų mama ir tėtis. Šita moteris turi būti tokio labai logiško proto, aštraus liežuvio, šitas vyras labiau toks švelnesnis, empatiškas, suprantantis, ką jūs jaučiate, taip, emocinis intelektas aukštas. Tai vat, ar čia jūsų mama ir tėtis, ar čia jūsų sūnus dukra, ar čia jūsų brolis sesė, ar tai jūsų kolegos, iš kurių, pavyzdžiui, jūs nuspręsite paimti dalį darbų, taip, na tai taip nedarykite. Galbūt jums nori pasakyti, kad 4 savaitę, na bent jau šitus darbus jūs tikrai galite dedikuoti vat šiems 2 asmenims, taip. Tai paanalizuokite, kas tie žmonės gali būti ir kodėl būtent jie iškrito su ta lazdų 10, kaip jie jums gali padėti, taip. Kad palengvinti būtent jūsų tą paskutinėje gruodžio savaitę. O galbūt tai sunkus darbas santykiuose, taip, galbūt vienas iš šitų žmonių esate jūs, kitas yra jūsų antroji pusė ir, pavyzdžiui, paskutinėje savaitėje jūs įtemptai dirbate, na vat, su santykiais, taip, kažkokias tai problemas bandote spręsti, analizuoti, irgi gali būti tokia situacija. Na ir patarimas gruodžio mėnesiui. Jums iškrito tas pats lazdų dvejetas, kurį mes turėjome štai čia. Tai vėlgi, ką sako lazdų dvejetas, reikia pasirinkti, reikia kuo greičiau priimti sprendimą, reikia atlikti analizę ir nuspręsti, kur judate toliau. Nes kažkas gyvenime tikrai pasibaigė ar kažkokie tais pokyčiai įvyko ir dabar jau vat jūsų tas tikslas nebėra aiškus, kur judėti toliau, taip. Tai vat prieš judant toliau labai svarbu nuspręsti, kur jums reikia judėti, taip. Tai jūs turite atlikti analizę, pliusai, minusai, ko jūs iš tiesų norite
Ir kai atliksite tą pasirinkimą, tą sprendimą, tuomet jau galėsite žengti tą savo pirmąjį žingsnį savo naujo gyvenimo etapo link. Tai to jums ir linkiu. Taipogi dar kartą noriu pasveikinti su artėjančiomis gražiausiamis metų šventėmis, o mes susimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate, ate.